Sveiki! Latviškas sauso maisto davinys buvo pirmasis, nuo kurio mūsų kanale prasidėjo sausiako apžvalgos. Ar per 6 metus jis nors kiek pasikeitė? Iš pirmo žvilgsnio davinys atrodo mažesnis ir pasikeitusi jo įpakavimo spalva. Anksčiau jisai buvo juodame plastike, dabar šviesiai rudas, smėlio spalvos, panašus į amerikietišką ar britišką sausiaką. Ant paties įpakavimo randame pilną aprašymą, ką mes būtent šitam meniu galime rasti. Šarūnui patiktų, kad yra visos energetinės vertės. Turėtų labai lengvai atsiplėšti, taip ir yra. Atsiplėšė labai lengvai, aišku, išplėšti mums jau nebepavyks. Nors šiaip atrodo, kad plastikas tvirtesnis, negu turėjome anksčiau. Žiūrėkime, kas yra viduje. Priedų rinkinukas. Čia iš karto mus pasitinka net 4 pakeliai tirpios kavos. Šaukštas lygiai toks pat silpnas, kaip ir lietuviškam sausiake. Nieko ypatingo. Lipton Yellow Label, ne šiaip savo kokia arbata. Vienas pakelis tik tai. Drėgna servetėlė, nusivaryti rankoms ar šaukštui. Strawberry Lemon Apple Orange. Galima pasimokyti angliškų vaisių pavadinimų. O, tokia smagi kramtomos gumos juostelė. Profesionalesnėme įpakavime, 40 gramų cukraus. Ir maišelis, aišku, hermetiškai susipakuoti, ko mes nesuvalgėme. Viryklėlės visas komplektas viename maišelėje. Tai yra tabletytės sauso spirito, metalinis padėkliukas, degtukai ir instrukcija, kaip viską surinkti. Džiovintos spanguolės ir razinos. Riešutų pakaitalas. Štai, nuostabus dalykas yra duona. Tai yra paprasta duona, tiesiog vakuuminėm įpakavime. Praeitą kartą mes jos neparagavome. Labai įdomu, šiandien būtinai paragausime. Bonita Citrix Slices. Čia turėtų būti karamelės. Praeitą kartą mes turėjom bombonkės, kažkas panašaus, pasižiūrėsime. Bet profesionalesnėm įpakavime tada atrodė tiesiog išpakuota. Ryžių košė užpilama vandeniu. Labai puiku pusryčiams. Lietuviškam mes gauname pasirinkti loteriją, ar gausime medų ar džemą. Šiame mes turime ir medų, ir džemą. Na ir pagrindinis patiekalas – jautienos konservas. Praeitą kartą sulaukėme daug komentarų, kodėl juokiamės iš konservo. Juk jis yra ir ispaniškam, ir čekiškam, netgi lietuviškas davinys irgi turėjo metalinį konservą. Lietuviškam davinyje jis jau pakeistas naujesniu, modernesniu, efektyvesniu maišeliu. Kad pašildytume metalinės dėžutės turinio, mums reikia daug daugiau šilumos. Ir mes ją turime uždėti, aišku, ant viryklėlės bei daug ilgiau šildyti. Maistas nepašyla taip tolygiai arba bent jau taip greitai kaip maišelėje. Pašilusi maistą sunku nuimti, o kaip matėme ispaniškame davinyje, dar gali būti ir labai daug dūmų. Jeigu visas skyrius šildytųsi ir dūmintų, juos ne tik kad pamatytų, bet ir užuostų iš labai toli. O suvalgius, dėžutė nekeičia savo formos ir kaip šiukšlė, jinai užima praktiškai tiek pat vietos. Viskas gerai yra su šiuo metaliniu konservu, jis lygiai taip pat sočiai mus pamaitins, tačiau kituose daviniuose mes matėme daug efektyvesnių, pranašesnių pakavimo būdų. Šitą epizodą filmuojame, nes neturime namie ką valgyti. Tai valgome šį sausiaką. Safety matches. Koja safety yra? O, žiūrėk, gumytė. Kam ta gumytė? Instrukcijoje parašyta iš karto, kad canned food must be open. Konservas turi būti atidarytas. Canned food requires being opened before heating. Kelis kartus yra parašyta, kad šildomas konservas turi būti atidarytas. Do not use dry spirit tablets as food. Ai, designed for the packaging of food consumption by closing the remaining packet garbage collection package. Tipo taip pasidaryta, ne? Nice, pasidarysim. Nėra instrukcijos, kaip lankstyti, į kurią pusę. Kaip tu manai? Šitaip reikia lankstyti.
Ar atvirkščiai, arba šitai va, turi būti išlankstyta. Koks skirtumas? Viena tabletė parašyta, kad turi degti 7 minutės. Būtina atidaryti konservą. Mums net du kartus, vieną kartą boldu parašyta, kad konservas turi būti atidarytas prieš dedant ant ugnies. Oi, kokia ta mėsytė. Kaip mes ją valgysim. Pagal instrukciją vienos tabletės turėtų pakakti, bet mums įdėtos net 4 tabletės. Ir parašyta, kad mes jų valgyti negalime. Ne? Nu šiaip, atrodo tai neblogai tas konserviukas. Morkos matosi, matosi. Mėsytės yra. Ne vien tik tai riebaliukas. Puiku. Aišku, sausas spiritas leidžia jau savo kvapą. Bet nėra jokios sausos servetėlės, kad nusivalytumėm. Vienintelė drėgna servetėlė. O kaip skaniai čirška. Kunkuliuoja, žiūrėk, kunkuliuoja. Iš kažkur nukrito servetėlė. Su nostalgija prisimename olandišką sauseką, kuriame buvo visas pakelis. Įprastų, paprastų sausų servetėlių. Ten, aišku, buvo ir dezinfektinės servetėlės. Taip, kad visko daug. Gerai, kad bent jau šiukšlių maišelis yra. Kadangi esame labai alkani, pasidarykime iš karto ir ryžių košės. Čia visa instrukcija gražiai ant pakelio į nurodytą. Supilame visą turinį į indėlį. Kaip skaniai kvepia. Įpilame vandenėlio. Čia 100 ml turėjo pilti. Čia daugiau. Įpilame 100 ml vandenėlio ir matome, kad įpilime per daug ir čia nieko gero nebus. Šiaip kvapas būtų visai ir skanus, jeigu nesusimaišytų su sauso spirito kvapu. Nedūmija taip kaip ispaniškas. Na, aišku, eina garai čia. Ispaniškas buvo dažytas iš apačios, dėl to jis ten dūmino. Taip. Košytė atrodo labai įdomiai, taip tokia mėlyna kažkokia. Visko jinai yra. Dried blueberries, čia su mėlynėm. Wow, oho. Aišku, dried blueberries 1%. Pienos netgi 5%. Cukraus neaišku kiek. Šita košė irgi labai skaniai kvepia, bet sausas spiritas pramušo bet kokį kvapą ir skonį. Prišnekėjau čia, kad pasišildyti sunku. Kai taip kunkuliuojama, rodo, čia bus labai šilta. Šiaip labai skaniai atrodo net. Ta mėsytė. Turėtų būti geras konservas. Čia toks šašlyko gabalas yra. Žiūrėk, o tai? Ir morkytė, ir šašlyko gabaliukas. Na, paragaukim košytės. Trašku sausi ryžiai, tarsi neišvirti. Neišvirinko turbūt pakankamai gerai. Gal vandens per mažai. Su mėlynėm turėtų būti skanu, bet... Neišvirinkės. Neįpatingai. Prie konservo būtinai reikia duonos. Aha. Atidaryk tu be peilio. Dvi riekutės. Jau galvojau, kad viena didelė stora riekutė. Oi, kaip trupa. Pervakumotos. A, visiškai sausa. Fu, jak. Sulipusi, išdžiūvusi. Nors galiojama laikas, kaip sakau, iki 23 metų. Kovo mėnesį. Tai dar turėtų būti gera. Skonis kaip padžiūvusios donelės. Vokiškam skanesnė. Ta konservuota vokiškam tikrai. Nu ką, ragaujam vakaro žvaigždę. Turėtų būti gerai pašilęs. Visa spiritinė tabletė sudegė, degė ilgiau negu 7 minutės. Bandom. Truškinukas, truškinukas, kaip lietuviškų sausiakų. Yra mėsytės, jaučiasi daržovytės. Nėra tos žaidimas kaip ispaniškam, kur reikia ieškoti dišelės. Mėsytės tikrai yra. Skonis geras. Pašilo labai gerai. Mes šitą epizodą filmuojame dėl to, kad namuose nėra ką valgyti. O suvalgyti sausiaką tiesiog nepadarius epizodą būtų kažkaip neteisinga. Donytę galim pasivilginti. Užsidėti ant donytę. Konservas skanus. Skonis iš esmės kaip lietuviško. Sausiako tik kitas įpakavimas. Donytė, nu, variantas nelabai koks sprendimas. Jis sulipusi yra, apdžiūvusi.
Ir matot lūžinėje. Šiaip skonis neblogas. Tikrai fainas. Tik tai, nu, labai jau daug klapatų su šitu daiktu. Pažiūrėkim, kaip saldainiai čia nais atrodo. Aną kartą buvo tiesiog paprastas skaidrus maišelis ir jame bombonkės. Dabar lygiai taip pat tokios pačios bombonkės. Šiaip labai smagus dalykas. Pačiulpti desertui, einant, žygiuojant, gauti momentinės energijos. Kramtoma guma. Šiaip dražė patogiau išsipakuoja. Geriau negu olandiško sausiako dantų šepetukas. Kramtoma guma nelabai mėtinė. Tokia švelni labai. Saldoka ne. Nu, susidėjai šiukšlės, užsiveržiai. Uhu! Ir turi šiukšlių maišelį. Tik tai jeigu mes čia dar konservą įmestumėm į vidų. Konservo dangtelį šiuk ar nepropjaus tik tai. Neturim jokio gėrimo. Turim cukraus, kavos, arbatos, bet tokio jupę jokio kažkokio tai užsigerti neturime. Kaip šitam portugališkam sultyčių, pavyzdžiui, labai skanu. Neturim jokio energetinio batonėlio irgi lygiai taip pat. Ai, seniai ir saldainiukai, jo. Energija per saldainiukus ir per džiavintas uogas. Tiesa, nėra jokių sausainiukų. Jeigu suvalgiai visą duoną su konservu ir košę, pavyzdžiui, tai ant ko tepti medų arba džemą, nežinau. Ir nežinau, ar labai daug yra mėgėjų džemą valgyti su juoda duona. Ta pati situacija su medu. Medus ir juoda duona, nežinau, ar labai gerai. Štai toks mūsų šiaurinių broliukų sauso maisto davinys. Per 6 metus pasikeitėjame tik tai pakavimai. Dėdui nieko ypatingo, skanu ar sotu, spręskite patys. Skanaus. Kai nieko neturi šaldytuve, labai gerai turėti sausų maisto davinį. Šiaip va tas pasišildymas, nu, konservo, nu, jisai smirda. Rūksta. Su tais karabitiniais lietuviškų tai yra ir faina, kad žmonės ir žvejyboj tu gali ten pasiimti, degalinėse užsikurdavo. Patalpose, kai yra, kai susistato įrangą, bet filmavimų metu, pavyzdžiui, užsidegsi ugnies va tokios atviros liepsnos kažkokioj tai patalpoj, o šilto maisto norisi valgyti, ne visur tu gali tą mikrobangį rast, va tokiom. Galigi tyliai autobusė važiuoja, arba traukiniai važiuoja, žinia, kažkur tai čik, čik, čik. O kas nors bandė lėktuvą prasinešti karabitinį šildytuvą? Bandykit kas nors ir parašykit komentarus, ar jums pavyko.